Labadiena, aš Kostas. Dažniausiai žmonės erzinu, nes mėgstu daug bendrauti. Šneku. Jei nesusitikęs, tai nors telefonu. O kai išmokau naudotis programą Skype, kalbu internetu. Dabar mano pokalbiai su draugais ir Lietuvoje, ir užsienė nekainuoja ne cento. Internetinė telefonija – tai puikus būdas kalbėti arba susirašinėti internetu. Parodys jums, kaip naudotis populiariausią internetinės telefonijos programą Skype. Rašyti žinutes, skambinti, siūsti įvairios informacijos ar surengti kelių žmonių konferenciją. Pirmiausia, reikės pasisiųsti pačią programą. Reikia nueiti į puslapį www.skype.lt ir spausti nuorodą parsisiųsti Skype. Kai parsisiųsite programą į savo kompiuterį, paleiskite įdiegimo failą ir sekite nurodymus. Baigus dėkti, programa Skype pasileis automatiškai. Dabar matome pradinį programos langą. Norint pradėti bendrauti internetu, reikės susikurti Skype abonentą. Tai labai paprasta. Visų pirma, įveskite savo vardą ir pavardę. Tiksliai įvesti duomenis padeda kitiems žmonėms rasti jūsų Skype abonentą ir susisiekti su jumis. Taigi, įveskite tikslius savo duomenis. Įrašau savo vardą ir pavardę. Sugalvoju Skype abonento vardą. Tai tarsi pravardė Skype sistemoje. Programa automatiškai pasiūlo, kad tai būtų vardas ir pavardė atskirti tašku. Na, kodėlgi ne? Įveskite ir pakartokite slaptažodį. Uždėję varnelę štai čia jūs patvirtinate, kad sutinkate su programos vartojimo sąlygomis. Po to spauskite nuorodą toliau. Teliko įvesti elektroninio pašto adresą. Išsirinkti šalį ir miestą, kuriame gyvenate. Taip, Lietuva, Kaunas. Viskas, spaudžiame nuorodą prisijungti. Programa Skype tarsi asmeninė užrašų knygutė su visų artimų žmonių telefonais, vardais ar netgi gimtadieniais. Taip pat įsijungę Skype matysite, ar reikiamas žmogus šiuo metu yra prie kompiuterio. Jei taip, galite iškart su juo susisiekti. Kol kas jūs neturite ne vieno kontakto, todėl negalite bendrauti. Taip pat jau pridėsime. Reikės ieškoti žmogaus pagal vardą ar pavardę. Štai kodėl sakiau, kad reikia tiksliai įvesti vardą ir pavardę. Taip vieni kitus galime lengvai surasti. Taigi spaudžiu nuorodą pridėti kontaktą. Įrašau savo draugo vardą, pavardę ir spaudžiu ieškoti. Programa įrado. Šiuo metu jis studijuoja Vokietijoje. Taip parašyta ir čia. Spaudžiu nuorodą pridėti Skype kontaktą. Įrašau pasisveikinimo žinutį ir spaudžiu gerai. Teliko laukti, kol man tas patvirtins, kad mane pažįsta ir įtrauks į savo kontaktų sąrašą. Štai, paveiksliukas prie manto pravardės Skype abonento vardo tapo žalias. Tai reiškia, kad jis yra prisijungęs prie Skype. Galime pradėti bendrauti. Visų pirma, parodys jums, kaip per Skype susirašinėti. Norėdamas pradėti susirašinėti su mantu, tiesiog spaudžiu mėlyną pokalbio simbolį prie jo vardo kontaktų sąraše. Toliau viskas labai paprasta. Žinutės lange įrašykite norimą tekstą ir spauskite mygtuką Enter. Jūsų žinutė taip pat atsiras susirašinėjimo laukelėje, prie jos matysite savo vardą ir tikslų žinutės parašymo laiką. Tame pačiame lange matysite ir draugo atsakymus. Iškart galėsite rašyti atsakymą jam ir taip susirašinėti, kiek tik širdis geidžia. Tai nekainuoja ne cento. Norėdami pagyvinti bendravimą, spustelėkite mygtuką jaustukai ir į savo žinutę galėsite įterpti linksmų šypsenėlių ar paveiksliukų. Susirašinėti žinutėmis per Skype patogu, linksma ir nieko nekainuoja. Naudokitės programą, kai norite tiesiog praleisti šiek tiek laiko su rūpimu žmogumi. Šnektelėti apie šį bytą. Tačiau, jei norite pabendrauti daugiau, paprasčiausiai galite šiam žmogui paskambinti ir šnekėti kaip tikrų telefonu. O paskambinti man tai yra dar paprasčiau. Vietoj susirašinėjimo simbolio spaudžiu mygtuką su žaliu rageliu. Labas, Mantai. Labas. Rodo žmonėms, kaip lengva su tavimi susiskambinti. Šnektelėsim vėliau, gerai? Gerai. Norėdami baigti pokalbį, tiesiog paspauskite raudoną mygtuką su rageliu. Štai taip. Tai reikia visai nedaug, kad labai greitai pamirštumėte, ką reiškia didelės sąskaitos už telefoną. Ypač, jei artimi žmonės gyvena užsienyje.
programa Skype taip pat galima siųsti įvairios informacijos iš savo kompiuterio. Pavyzdžiui, nusiųsiu man tai savo nuotrauką. Taigi, prie jo kontaktų spaudžiu meniu ir išsirenku siųsti failą. Surandu nuotrauką kompiuteryje ir spaudžiu mygtuką atidaryti. Sidaro dokumento siuntimo langas. Čia matome jo siuntimo apytikslį laiką, procentus ir taip toliau. Uždėjus varnelę langas pas užsidarys, kai dokumentas bus nusiųstas. O, staiga ekrane atsiradęs toks langas reiškia, kad Mantas man taip pat nori kažką atsiųsti. Norėdamas tai priimti, spaudžiu išsaugoti ir nurodau, kur įkelti siunčiamą dokumentą mano kompiuteryje. Spaudžiu mygtuką išsaugoti. Gavęs dokumentą spaudžiu atidaryti, nekantrauju pasižiūrėti, ką man atsiuntė Mantas. Netgi po to, kai uždarysiu dokumentų peržiūros programą, jis liks mano kompiuteryje, ten, kurį išsaugojau. Programa Skype galima siūsti neriboto dydžio failus. Tai daug patogiau nei prisekti juos prie elektroninio laiško, kurio dydis paprastai ribojamas. Kai kontaktų sąraše turiu keletą draugų, galiu su jais visais kalbėti vienu metu. Tai vadinama Skype konferencija. Parodysiu, kaip ją surengti. Spaudžiu pasirinkčių juostos punktą pokalbiai ir išsirinku pradėti grupės pokalbį. Nurodau žmonės, kurie dalyvaus Skype konferencijoje ir spaudžiu gerai. Konferencijos langas beveik nesiskiria nuo įprasto susirašinėjimo lango, tik dešinėje matome visus konferencijos dalyvius. Jūsų rašomas žinutės matys visi šie žmonės, o jūs gausite jūs siunčiamas. Pavyzdžiui, dabar mes bendrausime trise. Konferencija su keliais žmonėmis bendrauti galima ne tik žinutėmis, bet ir kalbėtis. Tai taip pat paprasta ir nemokama. Norėdami pradėti telefoninę konferenciją, turite daryti beveik tą patį. Tik dabar spauskite skambinimas ir išsirinkite nuorodą pradėti konferencinį pokalbį. Pasirinkite žmonės, su kuriais norite bendrauti vienu metu ir spauskite pradėti. Štai taip atrodo mano telefoninės konferencijos langas. Čia matau visus pokalbėje dalyvaujančius žmonės. Tada aš ko gero baigsiu dalyti savo žiniomis ir eisiu šnektelėti su draugais. Taigi, susikurkite savo Skype abonentą.